Šiluvos piligrimų centras yra atviras 7 dienas per savaitę, nuo 9 iki 18 valandos. Šiemet mes turime 4 pagrindinės naujienas. Pirmo naujiena yra kava. Jūs galite išgerti kavos Šiluvos piligrimų centre. Kas yra buvę Šiluvoje anksčiau, žino, kad tai nėra savaime suprantamas dalykas. Antra naujiena yra maršrutai. Mes turime 6 piligriminius maršrutus iš Šiluvo vienos dienos. 3 yra tokie trumpesni, įveikiami per 2,5-3 valandos, iš Tytuvėnų 2 maršrutai ir iš Lyduvėnų. Taip pat 2 maršrutai yra ilgesni, vienas yra nuo Šiaulės kalno, kitas yra nuo Betygalos. Yra vienas žiedinis maršrutas, kai Šiluvoje pradedi ir Šiluvoje baigi. Tai labai kviečiame visus atvykti piligrimystei. Piligrimystė yra prasminga kelionė, kai aš turiu kažkokią intenciją savo širdį ir vykstu į šventą vietą, prašydamas kažkokios tai malonės. Tai labai kviečiam visus ekoturizmui atvykti ir praeiti tą maršrutą. Gausite piligrimų pasą, gausite štampuką, surinkę 5 štampukus, dalyvausite loterijoje ir galbūt kažkam iš jūsų pavyks nukeliauti į šventąją žemę. Trečia naujiena yra dviračiai. Tie, kas norėtų užtrukti Šiluvoje arba ir pasižiūrėti jos apylinkes, yra galimybė išsinuomoti dviratį. Kviečiame likti nakvoti Šiluvoje, sau neskubant po vakarinių pamaldų pasiimti dviratį arba galbūt ryto pusėje pavežinėti apie apylinkes. Nes čia yra tikrai gražių vietų ir tokių netikėtumų, kurios galime atrasti. Ketvirta naujiena, labai svarbi, yra turiu tau laiko palapinė. Mes visi neturim laiko, ne, ir yra labai sudėtinga išplėšti laiko. Ir dažniausiai to laiko trūksta ir artimiesiems. Mes patys jaučiame, kaip žmonės skubotai mums kažką tai atsako, skubotai atsiliepia telefonu, skubotai užbėgia pokalbį. Taigi Šiluvoje penktadieniais, šeštadieniais ir sekmadieniais vasaros sezonu stovi turiu tau laiko palapinė, kurioje sėdi žmogus, kuris turi jums laiko. Jeigu norite pasišnekėti apie egzistencinius dalykus, apie gyvenimą, apie jo prasmę, apie Dievą, galbūt apie savo krizes, tai savaitgaliais, penktadienį, šeštadienį, sekmadienį, nuo 4 iki 6 valandos tikrai kažkas toje pavėsinėje, aikštės gale, visada jūsų lauks. Ir šiaip, piligrimų centras visada yra atvirom durim, laukia jūsų. Jo viduje yra ne tik tai kava, bet yra ir knyginėlis, katalikiškas knygynas, turbūt šitam regione gal vienintelis, taigi kas nori įsigyti katalikiškos literatūros, galite čia rasti ir pačias naujausias knygas. Ir taip pat čia galite įsigyti intencijų žvakes. Intencijų žvakė yra tada, kai perki žvakę ir gauni maldą. Išsirinki intenciją ir tai yra kaip auka už maldą. Žmonės, kurie įsigyja žvakes už jų intencijas, kurias žino Dievas, meldžiasi parapiją kiekvieną dieną, 3 valandą gailestingumo vainikėlį ir 1 mėnesio penktadieniais yra aukojimo šventos mišios. Tai yra labai prasminga dovana ir savo artimui. Padovanoti jam maldos dovaną. Taigi kviečiame visus į Šiluvą, piligrimystei arba pravažiuojant šiek tiek sustaptelti maldai, puodeliui kavos, įsigyti knygą, galbūt pravažiuoti su dviračiu, o galbūt pasišnekėti su žmogum, kuris turi jums laiko.